Na, ką jūs, sveiki. Seniai matėmės. Žodžiu taip, reikalai juda į priekį, žiema artėja, šventės artėja, Redutis išvažiavęs yra į suvirinimą, o mes esam šiandien garaže su šitu gražuoliu. Čia yra vadinamas siaurukas, siaurastopis, 87 metų, jis buvo visas perdažytas, dabar aš jį surinkinėju, aišku, apie tai dar pakalbėsime. Dabar jisai tokiu kaip ir stadijoje garažo, surinkinėjo aš jį, keitėsi stogas, lubos, keitėsi stogo lubos, čia reikalų, tai liūką atsardy, ten varžtukai, tos plasmasės stogo išimti neina sveikos, nu ten reikaliukai, žodžiu, bet apie tai parodysiu vėliau. Kažkiek bus video, o ką daugiau apie šitą, tai yra nuostabus automobilis, mūsų ligonis, baigia išgyti jau, važiuojantis, pavirintas, kur reikia, nudažytas. Žodžiu, mes nestovim vietoj, bet šiandien norėjau daugiau pakalbėti apie Redutį vadinamą, mūsų kupę platų 316, jis dabar yra išvežtas į suvirinimą. Aišku, tie restauravimo darbai žiauriai ilgai vyksta. Žodžiu, visi, kas turi kažkokį seną automobilį, restauruoja, nuveža vienur, trūksta to, trūksta varžtukų, ano, trečio, nėra dalių, neina ras dalių. Nu, reikalai čia, žodžiu, tai gerai, pas mus yra 4 projektai vyksta dabar. Aišku, aš jums daugiau Redutį rodo, bet čia jų yra daugiau. Ateityje pasižiūrėsim ir juos. Bet dabar esminis dalykas, ką šiandien noriu papasakoti aš jums, tai kažkiek įeisime į Redučio suvirinimo vietą, pasižiūrėsim, ką mes ten radom, o radom. Ten, žodžiu, visko radom. Bus įdomu jums pasižiūrėti, manau. Aišku, lygiai grečiai darome ir kitus darbus. Ieškome dalių. Esame suradę priekinę skardą trūko mum. Suradom priekinį bamperį ir Ramūnas, dažytojas, mum visą tai nudažė. Va, galite pasižiūrėti.
mes, manau, dažysime visą tą redutį, nes praktiškai visos detalės pasilietė su virinimo darbais, lakas atšokęs, rūdžių yra, salonas ten baisus, ačiū Dievui, stogas yra tvarkingas, jau kad gyvenime užsimčiau daugiau su tais stogais. Žodžiu, ten tiek darbo, net aš jums čia nefilmavau, bet vieną mes chuligankiai stogą jums parodysime, kaip reikia susitverti. Taip pat, kalbant į priekį, šitos chuligankiais darbai yra likę, pakeisti priekinę panelį, apie tai irgi pakalbėsim, parodysim kažką. O ką daugiau, šiandien noriu papasakoti apie mūsų redučio misiją. Žodžiu, mes redučio restauraciją visą pilnai skaičiuosim, kiek jinai kainavo. Žodžiu, aš tokią va lentą pasistačiau jau. Ir pradėsiu pildyti, žodžiu. Primenu, redutis kainavo 2000 eurų, redučio parvežimas kainavo 600 eurų, pirkom kuro pompą 80 eurų, priekinė skarda nauja 160, priekinės skardos ir priekinio bamperio dažymas 220, bamperio neįrašiau, nes iš sandėliuose paėmiau dėl to gal. Taip pat redučiui reiks keisti visas priekinės lempos pravatkės, tai supirkom visas fiškės laidukų, žodžiu, 120 eurų. Matot, kaip kaupėsi pinigai, šakės. Esmė tokia, pavyzdžiui, dabar huligankiai yra dar toks modelis, kurį reikia ir galima restauruoti ir būtina. Bet yra tokių rusiškų technikų, kaip Žiguliai, Zaporožai, tie visi žodžiu, ten aš neįsivaizduoju, kas gali juos restauruoti. Ta prasme, yra tik tai viena vieta, kuri tą restauravimą gali skatinti. Tai pavyzdžiui, kažkokia emocija, gal giminės buvus, tėvuko, močiutės ir nori išsaugoti. Dėl šito tik tai aš užskaitau rusiškos technikos restauravimą. O visa kita tai yra niekas. Svorio kaina, žodžiu. Tai va, daugiau lendame į redučio dalių paiešką ir lendame į redučio suvirinimo garažą. Be to, vos neišėjom. Žodžiu taip, mūsų klubas išleido kalendorių kitų metų ir nepabėkit nuo kranų. Mes norim pralošti jį jums. Gal net 3 kokius pralošim. Žodžiu taip, rašykite komentarę, noriu kalendoriaus 2026. Ir atsitiktiniu būdu išrinksime, kai šis video išeis per savaitę, prisirinkus komentaram, išrinksime 3 nugalėtojus ir padovanosime kalendorius. O kalendoriai yra žiauriai geri. Žiauriai, žodžiu taip. Jie yra, vieną aš jau pasidėjęs dirbti, jis dirba jau. Jie yra surinkti iš mūsų kelionių su klubu, praeitų metų kelionių keletas akimirkų. Tai 12 nuotraukų plus viršelis. Tai va, yra ir ilsiukas išėjęs ten. Bendrą vaizdą galiu parodyti, va, jis atrodo taip. Taip pat mes jį paleidę į priekybą. Labai limituotas skaičius yra. Praktiškai jau ten jų nelikę tų kalendorių. Yra žmonės, kurie perka dovanom ar savo į garažą, žodžiu, viskas vyksta. Tai va, šitą kalendorių mes padovanosime. Rašykite į komentarą, noriu kalendoriaus 2026. Ir mes atsitiktiniu būdu tą kalendorių padovanosime. O ką dabar? Viskas. Dabar jau tikrai šokam į redučio suvirinimo garažą. Ką? Atvykome pas meistruką savo.
eisime žiūrėti, ką iš čia gero rado. Žodžiu, pračekino dar iš naujo, kai kurias dalis nuėmė ten bamperius, slenkščius ir galimai rado kažko, ko nereikėjo rasti. Tai va ką, einam žiūrėti, aptarsime ką daryti, kas su kuo bus valgoma, ką virinsim, ką pilnai keisim, žodžiu, einam žiūrėti. I'm talking about sampling records. Say what? Get the fuck up. Get the fuck out of here. Ką apžiūrėjome matyt? Tragedija, išlindo arkos, išorinės, vidinės, slenkščiai, kampai, akumulo vieta, žodžiu, visos bėdos E30 išlindo, kampai baisus. Taip, dar net netrodė man, aišku, aš ten nebuvau taip jau palindęs ir nekrapščiau nieko, bet žodžiu darbo, bėlė kiek. Ką, vis tiek mes jį atgaivinsim, jeigu pradėjom, tai čia nestabdysim. Skaičiuosim kiekvienas išlaidas, patys pamatysite,
kiek kainuoja darbai, kiek kainuoja dažymai, virinimai, laikas, kiek užtrunka laiko. Pamatysit, kaip taip daroma, gal nelabai noriu ten žmogus pats filmuotis, tai žodžiu filmuosim taip, su muzikytė pažiūrėsim. Tai va, žodžiu, judam tolyn, po biškį vis bandysim nufilmuoti darbų, veiksmo ir laukiu komentarų, patarimų, jūs visada man padedat, žodžiu, jūsų nuomonė irgi svarbi, žodžiu, nepamirškite spausti subscribe, like, tai va, hebra, judam tolyn. Ką, hebrytė, matėte, biskį apžiūrime redutį, radome visokių ten gedimų, nesąmonių, supuvusių vietų, tai žodžiu atvykome į Parts for Classic sandėlį, jie mums su gera nuolaida duoda detalių, truputį papasakoju, kurios naudojamos ir kur mes jas panaudosim. Šiaip atrodo ten, čia jų ir susidarė nemaža krūva, nu šiaip visos kritinės vietos yra supuvę, tai va, žiūrim dalis. Taip, tai dabar, kaip ir matėte, yra supuvę sparnų apačios, naudosime šitas dalis, jeigu jos bus per mažos, yra ir aukštesnių. Taip, dabar pagrindiniai supuvusios vietos yra kampai, yra tokių pirkti va, remontinių komplektų iš 3 dalių, šonas, kaladėlė ir priekinė dalis. Su skylute galima pasigauti pagal sparno vietą visą geometriją, žodžiu. Atkurt kampą pilnai, originaliai. Tai bus dešinė kairė pusė. Dar dėl galinės panelės neaišku, bet manau ją gaivysime, paliksime originalią. Tai aplink kablio vietą yra tokia detalė remontinė. Čia už jos yra kišenius. Šita vieta dažniausiai supuva. Turime va ir kišenių, vadinamą baterijų. Šita detalė dedasi va čia, žodžiu. Gaunasi taip, tai visą šitą mazgą kaip ir turime pasiimti būtinai. Taip pat galinės arkos, abidvi reikės apačių. Arkos pačios nesupuvę, bet arkų apačios yra supuvę, tai gal kažkiek atkursim, gal naudosime šitas, nu, jeigu nereikės, grąžinsime atgal į Parts for Classic, priima jie, reikės labai lengvai. Tai va. Kol kas tiek dalių, pradėsim atlikti virinimo darbus, dar gal kažkas išlys. Žodžiu, judam tolyn, kraunamės dalis ir lekiam. Dar prisiminiau, reikalinga mūsų naujas gazo pedalo laikiklis. Pas mus dedasi toks, yra jie 2 rūšių. Toksai ir su 2 tvirtinimo skylėm. Kitas variantas taip pat. Reikalinga bus kėlimo vietų atramos tokios va. Vos nepamiršau, aš jų paimti reikės visų net 4, kiek mačiau. Nu, dabar gal tikrai jau viskas kraunamės ir lekiam. Na kaip, hebrytė? Vaizdelė nekokia, negražia. Žiauriai nekokia. Bet po biškį yra po truputį. Mes jį atstatysim į gamyklinę stadiją ir bus viskas. Aišku, su juo planai yra neaiškus, bet kažkas bus su juo. Žodžiu, mes dar jau net neusikūrim. Žodžiu, čia ištraukim. Labai nepatogumas yra didelis, važinėti po garažą, ten, nu, pasistumdo, bet būtų užsikūręs, būtų labai, labai gerai smagu. Bet mes jį parsivešim. Apsirankiosim dar, ko nereikia dalių ir vešime į dažymą. Žodžiu, dažysim, surinkimas vyks. Ir dar tokių minčių vis, ką su juo daryti. Ir visada skaičiuosime, kiek kainuos šitas projektas. Ir jūs galėsit įsivaizduoti, kiek kainuoja paprasta tiesiog restauracija. Nėra pilna čia restauracija. Pilna restauracija yra iki varžtų. Bet čia yra ne restauracija, jau
Tai yra ne renovacija, o atnaujinimas, atšviežinimas. Lengvai sakant. Tai va, viskas. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki sekančio.